radio eteryje Pasaulio 5. Sveiki, čia laida Pasaulio 5, prie mikrofono aš, Živilė Raškauskaitė. Izraelio ir Hamas karas tęsiasi jau 3 savaites. Tel Avivas pažadėjo sunaikinti Hamas po to, kai šios smogikai surengė virtinę teroro išpolių pasienyje. Išžudė 1400 žmonių, pagrobė daugiau nei 200. Atsakydamas į išpolius, Izraelis paskelbė Gazos blokadą, pradėjo ruožo apšaudimus, bombardavimą, galiausiai ir sausumos pajėgų operaciją. Karo įkaitais tapo daugiau nei 2 milijonai Gazos ruožo gyventojų. Žmonės savo likimus sutinka tamsoje, be maisto ir vandens. Trauktis nėra kur. Kaimyninis Egiptas vis dar nesutinka atverti humanitarinio koridoriaus civiliams. Izraelis tikina, kad Hamas daro dvigubą karo nusikaltimą. Ne tik puola civilius Izraelyje, bet ir naudoja Gazos gyventojus kaip skydus nuo Tel Avivo apšaudimų. Tačiau ekspertai žvelgia ir Izraelio kaltę. Pavyzdžiui, humanitarinės pagalbos blokavimas laikomas karo nusikaltimu. Taip pat klausiama, ar Tel Avivo atsakas Hamas terorui proporcingas. Per 3 karo savaitės žuvo apie 8000 Gazos gyventojų. Šiandien laidoje kalbamės apie tai, kas Izraelio ir Hamas kare laikoma karo nusikaltimais. Ir ar tikėtina, kad dėl jų bus teisiami tiek Hamas smogikai, tiek Izraelio karinių pajėgų vadai ar kareiviai. Laidoje dalyvauja Claire Finkelstein, teisės ir filosofijos profesorė, etikos ir teisės centro Pensilvanijos universitete steigėja ir vadovė. Profesorė Finkelstein, priminkite, ką reglamentuoja karo įstatymai ir kokie karo įstatymai egzistuoja tarptautinėje teisėje. So the laws of war have their roots in very old traditions. Karo įstatymų šaknys siekia labai senas tradicijas, atėjusias dar iš viduramžių. Šios tradicijos kalba apie tai, kas yra sąžiningas elgesys kare. Šios taisyklės buvo kodifikuotos po antrojo pasaulinio karo principuose, įtvirtintuose tarptautinėje teisėje, ypač Ženevos konvencijoje ir kituose tarptautiniuose įstatymuose. Šie žinomi kaip tarptautinės humanitarinės teisės principai. Jungtinių tautų saugumo taryba ir kitos tarptautinės institucijos taiko tarptautinę humanitarinę teisę arba tai, ką jungtinėse valstijose vadiname ginkluotų konfliktų įstatymu, kai vertina tarptautinių veiksmų ir šalių tarpusavio sąveikos teisėtumą. Ar Izraelis ir Hamas gali būti teisiami dėl karo įstatymų pažeidimo? Every country is covered by international law. Tarptautinė teisė galioja kiekvienai pasaulio šaliai. Kiekviena valstybė turi laikytis tarptautinės humanitarinės teisės. Tai vadinama neperleidžiama pareiga. Taip, kad jokia šalis ir joks politinių lyderių darinys neturi teisės atleisti savęs nuo karybą reglamentuojančių įstatymų rinkinio. Ir tai ne Romos statutas, ne tarptautinė sutartis, kurią būtina reglamentuoti, kad būtume patraukti atsakomybėn už karo nusikaltimus. Karo nusikaltimai priskiriami vadinamai visuotiniai jurisdikcijai. Vadinasi, bet kuri šalis gali patraukti baudžiamojo atsakomybėn, bet kurį karo nusikaltimų vykdytoje. Teoriškai Hamas karo nusikaltimai galėtų būti patraukti baudžiamojo atsakomybėn, bet kurioje pasaulio šalyje. Taigi, gali būti įsteigtas specialusis tribunolas, kuris patrauktų baudžiamojo atsakomybėn už Hamas. Karo nusikaltimus arba Izraelio karo nusikaltimus, bet kurį karo dalyvį vykdžiusi karo nusikaltimus. Bet žinoma, Hamas spalio 7-ąją vykdė karo nusikaltimus puolamos šalies teritorijoje. Taigi, labai aišku, kad Izraelis turės jurisdikciją karo nusikaltimams įvykdytiems spalio 7-ąją. Labai tikėtina, kad Izraelis imsis Hamas užpuolikų baudžiamo persekiojimo už karo nusikaltimus. Israel would conduct war crimes prosecutions of Hamas attackers. Spalio 7-ąją Hamas apšaudė Izraelio karinius postus, puolė civilius, grobė žmonės. Kas iš šių veiksmų laikoma karo nusikaltimais? Let's be very clear that in addition to firing at Israeli military posts Pasakysiu labai aiškiai, kad be Izraelio karinių postų apšaudimo ir įkaitų paėmimo, pagrindinis dalykas, kurį Hamas padarė, vaikščio iš namų į namus Izraelyje ir puolė civilius, žudė juos, kankino. Jie prievartavo moteris, žudė vaikus tėvų akivaizdoje ir tėvus vaikų akivaizdoje. Nusikaltimai buvo nenupasakojami žodžiais. Jie nukirto žmonėms galvas, kitus degino gyvus, rasti sudegusių žmonių kūnai.
Pavyzdžiui, tėvai apkabinę vaikus sudegė gyvi savo namuose. Taigi tai yra nusikaltimai, kurie pagal bet kurį kodeksą, pagal bet kurį aiškinimą būtų laikomi karo nusikaltimais ir būtinai turi būti patraukti baudžiamojon atsakomybėn pagal tarptautinę teisę. Labai svarbu suprasti, kad civiliai niekada negali būti karo taikiniais. Taigi teorija, kad palestiniečiai buvo engiami ir kad tai buvo Hamas pasipriešinimo kova, absoliučiai neturėtų jokios įtakos, galvojant apie spalio 7-osios išpolius. Visi asmenys, apie kuriuos kalbame, buvo civiliai. Kad ir kokie būtų prieštaravimai, palestiniečių skundai dėl išpolių, dėl Izraelio elgesio, negali pateisinti išpolių prieš civilius. Tai yra nusikaltimai. Pagal Izraelio įstatymus tai yra nusikaltimai. Pagal tarptautinę teisę tai yra nusikaltimai. Po Hamas išpolio Izraelis nutraukė elektros, maisto, vandens tiekimą į Gazą, paskelbė blokadą. Gazoje strigę daugiau nei 2 milijonai civilių. Ar toks Izraelio elgesys gali būti laikomas karo nusikaltimu? Manau, šiuos veiksmus turime skirstyti į dvi kategorijas. Viena jų – vandens, maisto, elektros, degalų tiekimo nutraukimas. Šiuos dalykus Izraelis Gazai tiekė daugelį metų nuo 2005-ųjų, kai perleido Gazos ruožo kontrolę. O kita kategorija – blokuojamos humanitarinės pagalbos pastangos pasiekti palestiniečius Gazos ruože. Mano galva, šios dvi kategorijos turi labai skirtingus statusus pagal tarptautinę teisę. Taigi, pagal tarptautinę teisę ne viena šalis neprivalo tiekti humanitarinės pagalbos ar atsargų kitai šaliai, kuri nelaikoma jos teritorija. Izraelis resursus tiekė daugelį metų, nes palestiniečiai Gazos ruožė iš karto po 2005-ųjų negalėjo būti visiškai nepriklausomi. Manau, Izraelis pasielgė teisingai. Jiems tikrai reikėjo tą teritoriją aprūpinti kasdieniniam gyvenimui reikalingais daiktais. Planas visada buvo toks, kad Izraelis palaipsniui tiekimą mažins ir galiausiai stabdys, nes Gaza galės susitvarkyti savarankiškai. Deja, Hamas perėmė valdžią ir užuot suteikęs Gazos ruožui galimybę savarankiškai funkcionuoti, naudojant savo infrastruktūrą, iššvaistė išteklių tiems savo tuneliams statyti. Hamas neinvestavo į Gazos infrastruktūrą, kad teritorija būtų sutvarkyta ir savarankiška. Tad Izraelis tęsė paramą. Mano nuomonė, po spalio 7-osios išpolių Izraelis turėjo teisę sustabdyti tiekimą. Jis suprato, kad resursai stiprina Hamas, o jokia valstybė neprivalo aprūpinti priešo būtiniausiais produktais pragyventi. Palestinos žmonės šiuo atveju Hamas agresijos aukos. Nemanau, kad Izraelis privalo ir toliau tiekti Gazos ruožui reikalingus produktus, bet blokada yra kitas dalykas. Pagal tarptautinę teisę kitų konflikto šalių paramos šaltinių blokada yra neleistina, ypač humanitarinės pagalbos teikiamos iš humanitarinių organizacijų, tokių kaip Tarptautinis Raudonasis Kryžius ir panašiai. Manau, Izraelis turėjo pareigą panaikinti blokadą ir leisti tiekimą. Dabar šalis pagalba kaip ir leidžia, bet galbūt tai daro per lėtai. Gazos kaiminystėje esantis Egiptas kritikuojamas dėl to, jog nesutinka atverti humanitarinio koridoriaus Gazoje gyvenantiems žmonėms. Ar Egipto elgesys gali prilikti karo nusikaltimui? I well understand Egypt's concern about having Hamas terrorists. Puikiai suprantu Egipto susirūpinimą dėl galimo Hamas teroristų patekimo į jo teritoriją arba dėl galimo 2 milijonų palestiniečių pabėgėlių antplūdžio. Tačiau tai dar labiau pablogina situaciją. Nemanau, kad turėtume žiūrėti tik į Izraelio atsakomybę šiomis aplinkybėmis. Taip pat turėtume pažvelgti į Egipto atsakomybę ir pareigas susijusią su humanitarinė pagalba Gazos gyventojams. Mano nuomonė, Egiptas privalo praleisti humanitarinę pagalbą per Rafaho perėją. Lygiai taip pat Izraelis turi pareigą praleisti humanitarinę pagalbą. Ir Jungtinės valstijos elgėsi teisingai, teikdamos pagalbą, kaip ir kitos šalis, dėja tai tik lašas vandenyne palyginti su poreikiu. Ir dabar atrodo, kad invazija sausuma dar labiau apsunkins situaciją. Bus dar šimtai, jei ne tūkstančiai, nekaltų civilių mirčių. Taigi dabar kalbame apie įsipareigojimus įleisti ir teikti humanitarinę pagalbą, kai žinoma, kad aukų daugės, o pagalbos poreikiai didės. Pavyzdžiui, ligoninėse baigėsi degalai. Izraeliečiai jų nenori praleisti, nesuvokia, kad degalais Hamas gali piknaudžiauti ir naudoti karui bei ginklams tiekti. Situacija yra nepaprastai sudėtinga ir nebuvo lengvų atsakymų, kokie yra įsipareigojimai, tačiau gana aišku, kad blokada pagal tarptautinę teisę nėra leistina. Ar Izraelis gali išvengti kaltinimų karo nusikaltimais? The question is whether or not Israel's response
Kyla klausimas, ar Izraelio atsakas naudojantis teisę į savigyną yra proporcingas, nes kai pasinaudojama savigynos teisė, ji turi būti gyvendinama proporcingai. Niekas neturi jokios stebuklingos formulės apskaičiuojamos, kas yra proporcinga reakcija, o kas ne. Tai yra palikta spėlionėms arba teoretikams, bet čia nėra standarto. Taigi tam tikras pyktis ant Izraelio šiuo metu pagristas tuo, kad Gazoje daugėja aukų ir dėl neproporcingumo požiūrių. Proporcingumu visada abejojama, ypač kai bombarduojama iš oro. Kokius metodus Izraelis galėtų naudoti ir kurie būtų tinkamesni? Pavyzdžiui, man taip pat kyla klausimas, ar Izraeliui būtina vykdyti invaziją sausumą, kuri nebejotinai bus susijusi su daugybe palestiniečių civilių aukų. Ar Izraeliui būtina įsiveržti teritoriją, kad išnaikintų Hamas? Izraelis įsipareigojo sunaikinti Hamas vadovybę. Manau, Izraelis teisus, kad negali tikėtis taikos ir saugumo šalyje tol, kol Hamas užima politinio lyderio poziciją Gazoje. Kaip dar Izraelis galėtų atsikratyti Hamas? Kaip gali vykdyti savigynos karą prieš Hamas? Mano manimu, Izraelis turi teisę atlyginti Hamas, bet nepakenkdamas paprastiems civiliams Gazos ruože, kurie nedalyvauja šioje kovoje ir yra nekalti karo stebėtojai. Padaryti tai bus labai sunku. Ar tai būtų įmanoma padaryti paleidus dronus iš Izraelio? Labai mažai tikėtina, kad operacija būtų sėkminga, bet kita ko, Hamas turi požeminių tunelių tinklą, dėl kurio labai sunku taikytis į Hamas, nebūnant teritorijoje. Mačiau pasiūlymų, kad galbūt Izraelis gali užtvindyti tunelius, bet šiuo metu tuose tuneliuose tikriausiai laikoma daugiau nei 200 įkaitų iš Izraelio. Taigi tunelių užtvindimas beveik nebijotinai baigtųsi įkaitų mirtimi. Manau, padėtis yra labai sudėtinga. Israel can help to bring back alive. So I think the situation is very, very difficult. Girdėjote teisės ir filosofijos profesorę Pensilvanijos universitete Claire Finkelstein. Toliau laidoje keliaujame į Ekvadorą. Šalies prezidentu praėjusią savaitę išrinktas 35-erių Danielis Noboa. Tauta tikisi, kad jauniausias šalies istorijoje prezidentas užtikrins ne tik ekonomikos stabilumą ir darbo vietų skaičiaus augimą, bet ir saugumą gaujų smurto židinių tampančioje šalyje. Daugiau apie Ekvadorą ir naująjį prezidentą netrukus skambėsiančiame pasakojime. Praėjusią savaitę minios Ekvadore sveikino prezidento rinkimus laimėjusi Danielį Noboa. Šiandien baigiame kampanijos etapą. Rytoj pradėsime dirbti dėl naujo Ekvadoro. Pradėsime dirbti, kad atkurtume šalį, smarkiai nuniokotą smurto, korupcijos ir neapykantos. Nuo rytojaus įsivyraus viltis. Išgirdęs rinkėjų valią, kalbėjo Danielis Noboa. Ekvadoro piliečiai patikėjo 35-erių politikos naujoku, jis jauniausias prezidentas šalies istorijoje. Danielis Noboa Ekvadore žinomas, bet ne dėl politinės patirties. Jis vieno turtingiausių šalies žmonių bananų verslo imperijos savininko Alvaro Noboa sūnus. Apie 130 įmonių keliose valstybėse valdantis Alvaras Noboa pats bandė tapti prezidentu 5 kartus, visus nesėkmingai. Tauta galiausiai patikėjo jo sūnumi. Danielis Noboa dirbo logistikos ir komercijos srityse tėvo verslo imperijoje, o politinę karjerą pradėjo prieš porą metų, tapęs Nacionalinės asamblėjos ekonominės plėtros komisijos pirmininku. Ekvadoriečiams patiko ramus ir nekonfliktiškas Danielio Noboa būdas. Jį ypač palaikė 18-29 metų rinkėjai, sudarantys trečdalį elektorato. Noboa yra naujas veidas politikoje. Jis turi virtinę pasiūlymų, vienas jų pritraukti investicijų. Be to pasitelkė technologiją savo rinkimų kampanijos žiniai skleisti. Taip pasiekė nemažą procentą jaunų žmonių. Sako politikos konsultantas Gustavas Išas. Vilsono centro Lotynų Amerikos analitikė Beatriz Garcia Nais sako, kad rezultatai atspindi rinkėjų viltį, jog prasidės naujas Ekvadoro politikos etapas. Danielis Noboa pateikė save kaip centristų kandidatą. Jis sugebėjo pademonstruoti visą rinkinį politikos krypčių, susijusių ne tik su Ekvadoro gyventojų saugumu, bet taip pat su darbo vietų skaičiaus didinimu bei socialinės apsaugos sistemos stiprinimu. Jis jaunas, turi nedaug
patirties politikoje. Į prezidento postą iškilo per pastaruosius 3 metus. Manau, tai demonstruoja Ekvadoro rinkėjų norą, kad valdžia ieškotų naujų kelių spręsti valstybei kylančius iššūkius, tiek didėjantį nesaugumą, tiek COVID pandemijos pasekmes. Sako Vilsono centro Lotynų Amerikos analitikė Beatriz Garcia Nice. Danielis Noboa per rinkimų kampaniją kūrė prezidento įsuksiančio darbo rinką įvaizdį. Net savo interneto svetainėje įdėjo skelbimą ieškantiems darbo. Rinkimų kampanijoje taip pat žadėjo pritraukti tarptautinių investicijų, plėsti prekybą bei sumažinti mokesčius. Ekonomikos gyvinimas – opus klausimas Pietų Amerikos šiaurės vakarų valstybėje. Jungtinių tautų duomenimis 38% ekvadoriečių gyvena skurde. Ketvirtadalis tautos – bedarbiai arba dirba neteisėtai. Tad nenuostabu, kad tūkstančiai geresnio gyvenimo ieško užsienyje. Šiemet 99 tūkstančiai ekvadoriečių bandė neteisėtai patekti Jungtines valstijas per šalies sieną su Meksika, tai 3 kartus daugiau nei pernai ir daugiausiai istorijoje. Šalyje neužtikrinamas saugumas, tad žmonės uždaro verslus, užsidaro įmonės, didėja nedarbas. Susidariusią situaciją vertina Ekvadoro sostinės kito gyventojas. Naujasis šalies prezidentas žada kovoti su nusikalstamumu ir gaujų smurtu kalėjimuose bei gatvėse. Šalis 3 pagal smurtą Lotynų Amerikoje. Per pirmąjį šių metų pusmetį Ekvadoro policija užfiksavo 4300 žmogžudysčių, dalis susijusio su didėjančiu organizuoto nusikalstamumu. Vasarą taikiniu tapo ir vienas iš kandidatų į prezidentus – Fernandas Vija Vicencijus. Kandidato nužudymas pažadino elektoratą ir iš tiesų pavertė šiuos rinkimus Ekvadore istoriniais. Ekvadoro piliečiai atėjo pasirinkti, kokio vadovavimo stiliaus jie nori ir kaip valdžia turėtų atsakyti į kylančius iššūkius. Sako Vilsono centro Lotynų Amerikos analitikė Beatriz Garcia Nice. Gaujų smurtas Ekvadore itin išplito per pastaruosius 5 metus. Žmonės į gaujų gretas stumia skurdas. Be to, nors šalis ilgą laiką buvo gana taiki pagrindinių kokaino gamintojų Kolumbijos ir Peru kaimynė, pastaruoju metu iš narkotikų tranzito šalies tapo svarbiu narkotikų platinimo centru. Pernai šalies uostuose sulaikyta 77 tonos kokaino. Valdžia dėl nusikaltimų bangos kaltina konkuruojančias gaujas susijusias su Meksikos ir Kolumbijos karteliais. Rinkėjai vilėsi, kad naujasis prezidentas užtikrins saugumą. Tikimės, kad šis vaikinas ateis į politiką švariomis rankomis ir gerais ketinimais tinkamai elgtis su šia šalimi. Svarbiausia daug dirbti siekiant užtikrinti saugumą, kad galėtume gyventi ramioje šalyje ir nebijodami išeiti į gatves. Kalbėjo kito gyventojas. Danielio Noboa politinių tikslų sąrašas ilgas, laukia ir nemažai išbandymų, sako Vilsono centro Lotynų Amerikos analitikė Beatriz Garcia Nice. Prezidentui prieš akyje daug iššūkių, bet aš pabrėžčiau 2, į kuriuos jis turėtų kreipti daugiausia dėmesio. Visų pirma, susitarti su nacionalinė asamblėja, kaip vadovauti. Jo partija ten neturi daugumos. Antras iššūkis – laikas. Jis vadovaus tik 17 mėnesių, o daugeliu jo planų reikalingas tęstinumas. Kalbėjo Vilsono centro Lotynų Amerikos analitikė Beatriz Garcia Nice. Danielis Noboa prezidento poste bus mažiau nei 1,5 metų. Tiek buvo likę vadovauti prezidentui Guillermui Lasui, kuris norėdamas išvengti apkaltos, po 2 metų prezidentavimo paskelbė pirmalaikius rinkimus. Danielis Noboa galės vėl kandidatuoti 2025 prezidento rinkimuose ir dar vienai kadencijai po jų. Bet analitikai įspėja, kad per itin trumpą pirmąją prezidento kadenciją politikos naujokui užsitikrinti pasitikėjimą bus sudėtinga, o prarasti paramą labai paprasta. LRT radio eteryje Pasaulio 5. Laida Pasaulio 5 tęsiame Julius Juknevičiaus parengta savaitės pasaulio spaudos apžvalga. Sveiki, The New York Times už vakar rašė. Izraelio armija yra pasirengusi įsiveržti į Gazą. Susiskaldžiusi šalies valdžia, ko gero, ne. 7 aukšto rango karininkų ir 3 Izraelio pareigūnų teigimu, Izraelio politiniai ir kariniai vadovai nesutarė dėl to, kaip, kada ir ar apskritai įsiveržti į Gazos ruožą. Kai kurie iš jų nerimauja, kad invazija gali įtraukti Izraelio kariuomenę į nesibaigiantį mūšį Gazoje. Kiti baiminasi platesnio masto konflikto, kai su Hamas susijusi Libano karinė grupuotė Hezbollah ims
apšaudyti tolimojo nuotolio raketomis Izraelio miestus. Taip pat diskutuojama, ar invaziją vykdyti vieną didelę ar keliomis mažesnėmis operacijomis. Be to, nemažiau sudėtingas klausimas, kas valdys Gazą, jei Izraelis ją užims. Jungtinės valstijos paragino Izraelį neskubėti rengti sausumos operacijos, nors ir įsipareigojo visapusiškai remti savo sąjungininką. Tačiau delsimą lėmė ir vidaus aplinkybės. Be įkaitų susirūpinimą kelia tai, kad operacija gali pareikalauti daug aukų, taip pat ir neiškumas, ką tiksliai gali reikšti Hamas socialinio judėjimo ir karinės jėgos giliai įsišaknijusios Gazos visuomenėje sunaikinimas. Paklaustas, kokie kariniai operacijos tikslai, Izraelio kariuomenės atstovas spaudai atsakė, kad tikslas yra sunaikinti Hamas, bet kaip kariuomenė sužinos, kada jau pasiekė šį tikslą. Vienas iš didžiausių susirūpinimų – įkaitai ir derybos, kurioms tarpininkauja Kataras, dėl bent kai kurių iš jų išlaisvinimo. Karinė vadovybė jau baigė rengti invazijos planą, tačiau Netanyahu supykdė vyresniuosius karininkus, atsisakydamas jį pasirašyti. Iš dalies dėl to, kad nori vienbalsio karo kabineto, kuris formavo po spalio 7 dienos išpolio narių pritarimo. Analitikai mano, kad Netanyahu baiminasi vienašališkai priimti sprendimą pradėti operaciją. Smarkiai sumažėjus visuomenės pasitikėjimu jo vadovavimu, jis baiminasi likti kaltas, jei operacija nepavyktų. Karinėje vadovybėje nerimaujama, kad Izraelio tikslams trūks konkretumo, jei Netanyahu stengsis vykdyti trečiadienį duotą pažadą vienu metu siekti visų įkaitų išlaisvinimo ir kartu bandyti sunaikinti Hamas. Siekiant pirmojo tikslo reikia derėtis ir taikyti su Hamas vadovybe, o siekiant antrojo šią grupuotę reikia sunaikinti. Tai sunkiai pasiekiama pusiausvyra, sakė du aukšto rango kariuomenės pareigūnai. Nepasitikėjimas tarp kariškių ir ministro pirmininko toks didelis, kad valstybės tarnautojai uždraudė kariškiams į vyriausybės posėdžius atsinešti garso ir vaizdo įrašymo įrangą. Jie aiškino, kad tai bandoma apriboti galimybę fiksuoti įrodymus, kuriuos būtų galima pateikti nacionaliniam tyrimui po karo. Britų The Times antradienį rašė, karas Gazoje suteikia strateginę galimybę Putinui. Rusijos lyderis dedasi Izraelio draugu, tačiau nereikėtų apsigauti, kieno jis pusėje. Nepaslaptis, kad Kremliaus vadovas palaiko asmeninių santykių su Netanyahu ir toleruoja žydų kultūros sugrįžimą į Rusiją, o rusų ir ukrainiečių diaspora ramiai gyvena Izraelyje. Tuo pat metu Hamas atstovai atvyksta ir išvyksta iš Maskvos, atostogauja Sočyje, linksminasi su rusų merginomis, dalyvauja audiencijose pas Putiną. Tai sovietinių laikų aidas, kai palestiniečių laisvės kovotojai per brūkšnelį teroristai buvo dar didesnėje pagarboje. Labiausiai glumina susitarimas, pagal kurį Sirijos oro erdvę kontroliuojanti Rusija leidžia Izraelio lėktuvams smogti Irano ginklų sandėliams ir kareivinėms, esančioms netoli Sirijos ir Izraelio sienos. Praėjusią savaitę Izraelio lėktuvai apšaudė Damasko ir Alepo oro uostų nusileidimo takus, matyt siekdami sustabdyti Irano ginklų tiekimą Teherano remiamoms smogikų grupuotėms, ypač Hezbollah. Visa tai yra rusų iniciatyva, tačiau Iranas yra praktiškai karinis Rusijos sąjungininkas, vienas iš pagrindinių bepiločių žudikų prieš Ukrainą tiekėjų. Sirija taip pat yra sąjungininkė, o prezidentas Bašaras al-Asadas valdžioje yra tik dėl Kremliaus malonės. Tuo tarpu žvalgybos pranešimuose teigiama, kad per karą Ukrainoje rusų užgrobtos prieš tankinės raketos Javelin buvo perduotos Iranui, kuris jas perdavė Hezbollah. Kai The Times paklausė vieno Izraelio šaltinio, kad Rusija netrukus turės apsispręsti, kieno pusėn stoti Irano ar Izraelio, šaltinis atsakė, Rusija jau pasirinko Iraną, iš dalies todėl, kad jis būtinas Asado režimui, kuris suteikė Rusijai atramos tašką išlikti artimuosiuose rytuose. Tačiau santykiai su Izraeliu buvo reikalingi rizikos kontroliai. Izraelis praeityje naudojosi Rusija, kad perduotų pranešimus Iranui. Rusija, kuri laikoma grėsminga destabilizuojančia jėga vakaruose, gali sukelti chaosą ir artimuosiuose rytuose. Maskva taip pat gali tapti kliūtimi Irano režimui, jei šis desperatiškai sieks pasigaminti atominę bombą. Putino užsienio politikos mokytojas prieš pusę jo gyvenimo, Jevgenijus Primakovas, KGB vadovas artimuosiuose rytuose, gabus arabistas, kurio pagrindinis strateginis tikslas buvo įstumti Ameriką iš regiono. Tai tebėra Putino tikslas. Naujausi įvykiai rodo, kad jis gali būti nepajėgus susidoroti su šiuo iššūkiu. Artėjančiame kare bus daug pralaimėjusiųjų. Greičiausiai jis bus vienas iš jų. Tyrimosios žurnalistikos portalas The Insider skelbia, kad Europa toliau tiekia komponentus Rusijos raketų gamintojams.
Po Rusijos invazijos į Ukrainą dauguma Rusijos gynybos įmonių nukentėjo nuo vakarų sankcijų, tačiau Kinžal, mirtiniausios raketos, kurią Rusija naudoja kare su Ukraina gaminančių įmonių rangovai, iki šiol išvengė Europos sankcijų. Jos vis dar importuoja svarbiausius raketų komponentus tiesiai iš ES šalių, tarsi nieko nebūtų nutikę. Tuo tarpu bendrovės KBM, kuri gamina Kinžal, generalinio direktoriaus šeima, kuria jaukų savo gyvenimą Europoje. Viena raketa Kinžal kainuoja 10 milijonų dolerių, maždaug 50 tūkstančių vidutinių rusiškų pensijų. Raketas gaminančiai įmonei KBM vadovauja 64 Sergejus Pitikovas, čia dirbantis beveik visą savo gyvenimą, dar nuo sovietinių laikų. Per metus jis uždirba beveik 1/3 milijono dolerių. Kaip išsiaiškino The Insider, vyriausiojo Rusijos raketų gamintojo dukra ir anūkai gyvena Švedijoje, kuri netrukus taps NATO nare. 2021 metais Maja Pitikova net nusipirko namą nedideliame Ritzgardo miestelėje netoli Malmės už maždaug 500 000 eurų. Sergejus Pitikovas ne tik turi šeimą Europoje, bet ir tiekėjų. Kinžal gamintojo rangovai iš vakarų šalių gabena daugybę būtinų komponentų. Rusijos vyriausybės viešųjų pirkimų svetainėje skelbiama, kad KBM gauna SPEC aplinkosaugos bandymų kameras iš Maskvoje įsikūrusios bendrovės Ostec Test, o Import Genius duomenys rodo, kad Ostec Test kameras SPEC net ir karo metu importuoja iš Lenkijos, tačiau tiekimo apimtimis labiausiai išsiskiria Vokietija. Iš čia KBM daugiausiai pasiekia kabeliai reikalingi kinžalams. Tarp kitų per tarpininkus medžiagas Rusijos karo pramonėje tiekiančių bendrovių, The Insider mini ir lietuviškas įmonės UAB Breito bei Kast LT, latviška Hermes Expo. Čia Julius Huknevičius. Girdėjote savaitės pasaulio spaudos apžvalgą. Klausėtės laidos Pasaulio 5, ją vedžiau aš, Živilė Raškauskaitė. Laidos įrašą rasite LRT radiotekoje. Dėkui, kad klausotės ir iki susitikimo kitą sekmadienį.